Lietuvos futbolo federacijos pirmosios lygos lyderiai Kauno FBK Kaunas ir Kėdainių Lifosa ginklus surėmė šeštadienio popietę. Turnyrinės lentelės kaimynų dvikovoje stipresni buvo kauniečiai, kurie rezultatu 3-0 įveikė Kėdainių miesto komandą. Nuo pat pirmųjų susitikimo minučių Kėdainių Lifosos futbolininkams teko gintis nuo aktyvių kauniečių atakų. Beveik visą pirmąjį kėlinį pavyzdingai gynėsi kėdainiečiai, pirmojo rimto signalo sulaukė 39-ąją minutę. Visgi 43-ąją minutę rezultatas pasikeitė ne mūsų naudai. Kauniečius į priekį išvedė Valdas Pocevičius, po komandos draugo tolimojo perdavimo pelnės pirmąjį įvartį. Antrajame kelinėje iniciatyva toliau priklausė FBK Kaunui. Ryžtingai atakuodami Lifosos komandos vartus, 66-ąją minutę kauniečiai pelnė antrąjį įvartį. Jo autoriumi tapo Nerijus Valskis. Jau kitoje atakoje kauniečiai pelnė ir trečiąjį įvartį, tačiau teisėjas užfiksavo nuošalę. Visgi 90-ąją minutę buvo pelnytas ir trečiasis rungtynių įvartis. Po teisėjo skirto 11 metrų baudinio, kamuolį į kėdainiečių vartus taikliai pasiuntė Edinas Pekličius. Nėra tos nuotaikos tokios blogos. Rezultatas, aišku, neigiamas yra, bet manau, žaidimas nebuvo pats prasčiausias. Aišku, Kaunas valdė visą situaciją, bet, kai sako, žaidėm tikrai prieš stiprią galingą komandą, kuri nemanau, kad čia yra šitoj lygoje į vietą. Prastai žaidėm. Ne, paprasčiausiai, kokia situacija gaunasi. Priešininkai Lifoso mes negalvojom, kad lengva bus, nes spėjo grįžti, nespėjo už atakuoti. Tas toksai tempimo laikas, tai trauma, tai bauda, tai kamuolį išspyrimą, negalim greitai to įvarčio mušti. Pirmą įvartį mušom, man atrodo, 42-3 minutę, tai tas laikas labai bėga. Ir jiems sakiau prieš rungtynės, viską reikia daryti greičiau. Nes praradę kamuolį, jie stengiasi kuo greičiau grįžti ir apsiginti nepraleisti. Aš skaitau, kad jie galvoja, kad jiems nėra čia blogas rezultatas, jie pralošė 3-0. Buvo mūsų uždaviniai tik tais, kad svarbiausia neprasileisti įvarčio. Į polimą bėgsim kontratakuoti, tai kontratakuoti netaip gavosi gerai, kaip tikėjomės, kai sakė. Aš jau viskas tvarkoj, man. Mes neturim teisės pralošti. Pagal vis tiek treniruojamės ir po du kartus. Ir sąlygos normalios, stadionas geras, aprūpinimas geras, mes neturim teisės. Jeigu mes pralaimėtumėm, tai būtų katastrofa. Po šio pralaimėjimo Kėdainių Lifosos futbolininkai išliko antroje turnyrinės lentelės vietoje. Po 8 rungtynių turinti 16 taškų, kėdainiečiams ant kulnų lipa Alytaus Vidzgirio ekipa, po 7 rungtynių turinti 14 taškų. Kitas rungtynės Kėdainių Lifosos futbolininkai žais namuose birželio 5-ąją dieną su Jonavos Lietavos komanda.